sekundžių kautasi su jonaviečiais ir nugalėti Prienai, taigi Gargždai buvo konkurencingi tikrai šioje atkarpoje. Šiauliai savo varžovų šiandieną pasitinka apskritai, sakyčiau, labai neblogų nuotaikų čia prieš kelias dienas Šiauliuose vykusiose rungtynėse vasario 13 dieną. 107-102 itin rezultatyviame mače buvo nugalėtas Alytaus Wolves klubas ir kaip kalbėjo po tų rungtynių Antanas Reika, na, nevertėtų įsivelti su Šiauliais į taškų lenktynės varžovams, ypatingai žaidžiant Šiaulių teritoriją ir į tas taškų lenktynės įsivėlė Rimo Kurtinaičio auklėtiniai ir tas lenktynės pralaimėjo Martynas Varnas. Na, tame mače buvo tiesiog nerealus, sužaidė geriausią savo karjeros mačą, nieko prieš jį negalėjo padaryti varžovai atvykę iš Alytaus per 29 minutės, pelnė 25 taškus ir surinko 30 naudingumo balų. Na, Martynas Varnas 5 iš 5 tritaškiai, įspūdingas jo pasirodymas ir jis buvo vienas iš pergalės kalvių, tačiau galima pakalbėti ir apie kitus tą dieną žibėjusius Šiaulių komandos žaidėjus ir visų pirma, manyčiau, Šiaulių ekipos sirgalius turėjo nudžiuginti Radoslavo Pekovičiaus debiutas 15 taškų 14 naudingumo balų surinko šis. Aukštaugis prisijungęs prie komandos jau sezono eigoje pažįstamas. Be abejo, veidas Lietuvoje yra rungtynėvęs Alytaus Dzūkijoje prieš keletą sezonų dabar iškritus. Iš rotacijos Nemanybės Bradica jį pasikvietė Šiaulių komandą ir bent jau pirmajame mače. Tas vaizdas tikrai nebuvo prastas. Šarūnas Beniušis pradeda rungtynės startinėme penkete Gargždų komandoje. Na, minėjau, kad Staniulis yra rungtynėvęs Šiauliuose prieš persikeldamas į Gargždus. Be abejo, Šarūnas Beniušis taip pat yra žaidęs Saulės mieste šiek tiek anksčiau, esą net 3 sezonus. Beniušis žaidė šioje komandoje, dabar pirmoje. Šeimininko taka yra nerezultatyvi ir Gargždai pereina į varžovų aikštės pusę. Aurimas Urbonas dar vienas, žaidėjas puikiai pažįstamas vietiniams ir galiams, na netrūksta Gargždų komandoje tų matytų, turėtų veidų savo ekipoje. Galima greitai perbėgti ir per startinius penketus. Gargždai, Džošas Niukirkas, Aurimas Urbanas, Džailenas Vašingtonas, Šarūnas Beniušis ir Marius Runkauskas. Šiaulių penketė Martynas Varnas, Arminas Urbutis, Danielis Basilikas, Radoslavas Pekovičius ir Antino Džeksonas. Beje, Džeksonas tos rungtynėse su Wolves klubu taip pat pasižymėjo iš gerosios pusės visų pirma rezultatyviais perdavimais. Net 9 kartus sėkmingai komandos draugams asistavo jis. Ir kūryba Šiaulių komandos puolime buvo tiesiog itin aukštame lygyje. Būtent dabar Antino Džeksonas rikiuoja savo komandos draugus atakai. Perdavimas į kraštą. Martynas Varnas Džeksonui. Metimas nepasakyčiau, kad būtų stipriausias šio gynėjo žaidimo pusė, nors drąsiai atakuoja krepšį, tačiau tikslumą. Na, Lietuvos krepšinio lygoje dar šiek tiek stokoja. Šis nedidukas Šiaulių komandos gynėjas. Jeigu žiūrėtumėm į skaičius, kuriuos Tino Džeksonas jau yra spėjęs užfiksuoti, tai tritaškai vos 24% tikslumų. Yra metami 7 iš 29. Buvo pataikyti iki šių rungtynių. Kol kas be taškų rungtynių pradžioje lieka šiauliečiai. Beniušis. Jo žaidimas nugara ir Šarūnas Beniušis labai aktyvus rungtynių pradžioje. Pavyksta jam išnaudoti savosius pranašumus. Nepavyksta apsiginti prieš Šarūną Beniušį vienas prieš vieną Šiaulių komandos vidurio polėjams. O polime taip pat. Bet aš kur toliau lieka šeimininkai. Vašingtonas pražanga polime. Neteisus pats Gargždų komandos polėjas. Dar kartelį ši situacija, na, tranzicijoje atrodytų jau buvo gera galimybė užpulti, bet sėkmingai padėti užsiima. Šiaulių komandos žaidėjas ir išprovokuoja. Gargždų komandos pražanga, nors įrašyta kol kas. Na dabar, taisomos tos klaidos čia švieslentėje Šiaulių arenoje. Džeksonas į baudos aikštelę įeina giliai, Edina Džeksonas ir štai taip. Aštrumo šis gynėjas tikrai turi. Staigus, greitas,
ir gerų aikštės matymų pasižymintis krepšininkas. Dabar jo dar užduotis ir gynyboje. Spaudžiant kamuolį, spaudžiant Joshą Newkirką. Newkirkas pastaruoju metu tikrai palieka gerą įspūdį, įėjęs į formą šis gynėjas, nestokoja pasitikėjimo savo jėgomis, daug laisvės. Sakyčiau, turi šis krepšininkas nuo to laiko, kai komandas vairą perėmė Povilas Šakinis. O čia pražanga polime. Kol kas Radoslavui Pekovičiui nepavyksta. Įsivažiuoti rungtynių startę, būtų problemų gynyboje, dabar ir polime. Netaisyklingai statoma užtvarą už jos užkliūna. Aurimas Urbonas parodydamas varžovo pražangą 5-2 priekyje Gargždai. Na, Gargždams turėtų būti neramu, matant, kokią formą po truputėlį pasigauna Prienų Labas Gas klubas. Tiesioginis konkurentas turnyrinėje lentelėje, čia Marius Runkauskas. Labai netaikliai Marius. Na, prie šių lankų reikėtų prisitaikyti per šį mačą Mariui Runkauskui dalyvaus į snaiperio konkurse. Šį savaitgalį Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto metu. Manau, drąsiai galima sakyti, vienas iš favoritų patyręs snaiperis. Kazakauskas dabar vietoje Beniušio aikštėje. Na, tiek šiandieną žaisti tuo žemesniu, penketu nemažai Gargždams. Kadangi, kaip jau minėjau, nėra su komanda atvykusio Giedriaus Staniulio. Varnas kyla aukštai ir Martino Varno taškai. Paleido čia į Marius Runkauskas, o vėliau niekas neperima po krepšiu. Varno Vašingtonas iš 3 taškų zonos taikliai. Atsiranda antras žmogus Gargždų komandoje pasižymėjęs taškais pirmus 5. Buvo surinkęs Beniušis. Prates. Ataka šeimininkai, turintis 4 taškų deficitą. Pekovičius Jacksonui. Vėl bandymas įeiti baudos aikštelę ir gražinti kamuolį per metrą ir Martynas Varnas. Na, savo fiziškumu kol kas tiesiog. Akies teste pranoksta varžovus antras, jo štai toks iš eilės. Prasiveržimas ir lengvi taškai. Mariui Runkauskui ten šį kartą klauzaudo. Situacijoje nepavyko suspėti prie varžovo. Ties pirmų žingsnių paliko Varnas už nugaros. Runkauską. Na, čia jau prilaiko Danielis Baslygas. Gargždų komandos gynėja. Jezakauskas, Nukirkui. Spaustas Nukirkas, 5 sekundės atakai. Kazakauskas, Runkauskui reikės atlikti metimą ir nedaug trūko, tačiau nepasiekė tikslo Runkauskas, atkovoja kamuolį polime. Svečiai atvykė iš Gargždų. Dar vienas šansas. Povilo Šakinio vadovaujamai komandai. Nukirkas traukiasi nuo jo Baslykas, palikdamas nemažai erdvės metimų ir Nukirkas tokius gali susimesti. Tikrai negalima taip stipriai trauktis nuo jo, kuomet Nukirka žaidžia su kamuoliu neblogu metimu iš distancijos. Pasižymi Gargždų komandos gynėjas. Urbutis. Pekovičių šis prieš Vašingtoną turi pranašumų, tačiau viena toli nuo krepšio gavo kamuolį jis, Urbutis, lengvai ir užtikrintai žaidžia Arminas Urbutis. Pastaruoju metu lengvai. Varžovų gynyboje veikia šiauliečiai. Runkauskas į kairę. Vašingtonas nuėdė į krepšį ir pražanga. Prieš Vašingtoną apsiginti šiauliams to tarpu taip pat sekasi gana sunkiai. Pekovičius šiandien susitvarkė gynyboje. Eimantas Stankevičius pasirodė Šiaulių komandos 5, keičia jis Danielį Baslyką. Na, Pekovičius užsidirbo antrą asmeninę pražangą. Netrukus, manau, ateis laikas ir Joną Zahorę pakelti nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Antanas Reikai. Vašingtonas nepataiko. Pirmojo baudos metimo. Dabar kaip tik ir kyla Danas nuo solelio. Jis netrukus pasirodys aikštėje. Pakeis be abejo Pekovičių. Šarūnas Benišas sugrįžta į Gargždų komandos 5-uką Zahore. Pasirodo Šiaulių komandoje.
11-8, trimis taškais, priekyje svečiai. Tino Jacksonas, Zahore. Tvirta, Zahore užtvarė. Visą kol kas nieko nesusikūrė šiauliečiai, ten Antino Jacksonas su puikiai suranda Armino Urbutį, paprasta elementaru ir tai yra labai veiksminga. Minimalus Gargždų pranašumas po šios sėkmingos Šiaulių ekipos atakos. Niukarkas. Runkauskas paleistas čia dabar krepšio link ir Arminas Urbutis pasitinka. Baudos aikštelėje Marių Runkauską. Su pirma Varnas pramiegojo savo tiesioginį oponentą, vėliau Urbutis tapo tą užkardą turėjusią sustabdyti. Mario Runkauską, bet teisėjai išvelgė pražangą Šiaulių komandos kapitonui. Šiandieną rungtynėms teisėjo Artūras Šukys, Gintaras Vitkauskas ir Jonas Lazauskas. Na, buvo momentų jau šiose rungtynėse, kai Marius Runkauskas štai taip praleido be kamolio Martyną Varną, dabar priešinga situacija. Susigražina, 3 taškų pranašumą svečiai. Ir Paulius Danusevičius. Pasirodys aikštėje. Arvino žaidėjas galintis kelti pavojaus prie Gargždų krepšio. Fiziškumo dydžio baudos aikštelėje šiandieną Šiauliai tikrai turi daugiau, ypatingai kai nėra Giedriaus Staniulio. Svečių komandoje. Dabar vietoje Armino Urbučio pasirodo Danusevičius. Grėsmingas priekinės linijos tandemas. Paulius Danusevičius ir Jonas Zahore. O čia ir Povilo Šakinio keitimas. Rodiniai Parvisas pasirodo ant parketo. Visai neseniai. Prie komandos prisijungęs amerikietis, turintis net ir NBA patirties Orlando Magic ekipoje. O jaunystė apskritai labai perspektyviu. O buvo laikoma šis Gargždų komandos naujokas. Tiesa, pirmajame mače prieš Vilniaus rytą sublizgėti. O Rodiniai Parvisui nepavyko. Aišku, tik atvykus į komandą sunku iš karto duoti naudos. Pelnė porą taškų, surinko minus 3 naudingumo balus ir tuo jo debiutas baigėsi. Šiandien, aišku, jau praėjo daugiau laiko nuo jo atvykimo ir šiandien, manau, ir komandos ir gali, bei treneriai jau tikisi realios naudos iš Parviso aikštėje. Neįsitvirtino ekipoje Ty Gordonas, sužaidęs 4 mačius paliko Gargždus, kas tai buvo krepšininkas be profesionalaus žaidimo patirties, atvykęs į Gargždus tiesiai po studijų. Nors energijos pakildavęs nuo solelio Gordonas įneždavo. Perspektyvas, mano akimis, šis krepšininkas turėjo, bet be abejo, Gargždams reikia žiūrėti naudos dabar. Ir tokio lygio, tokio kalibro krepšininkas kaip Ronnie Porvisas, kuris šį sezoną žaidė Kosovo ir ten buvo labai ryškus, gali nešti labai daug. Stankevičius iš 3 taškų zonos ir čia be abejo Neimantas Stankevičius šauna tiksliai. 13-13. Lygina rezultatą šeimininkai. Urbonas. Runkauskas. Parvisas ten laisvas buvo, iš ties kampe kamulio negauna, tačiau erdvės ir po krepšių, kur Šarūnas Beniušis tiesiog dominuoja. Jau 7 taškus yra surinkęs Beniušis. Na, kuomet atstovavo Šiaulių komandai geriausią sezono metu, rinko po 5 taškus, tiesa, tada tik 8 mačius sužaidė Beniušis. O pilno sezono metu 2017-18 metais vos 2,9 taško vidurkį turėjo Beniušis Šiauliuose, vėliau vėl buvo sugrįžimas į nacionalinę krepšinio lygą. Čia atkovotas kamuolys puolime buvo Gargždų komandos atakos metu, bet pataikyti. Iš 3 taškų zonos nepavyksta, taigi plus 2 lieka Gargždų komandos naudai. Andino Jacksonas. Puikiai. Tarsi peiliu perpjauna visą. Gargždų komandos gynyba lygina rezultatą. Parvisas. Kazakauskui. Sabeckis. Pasirodė Šiaulių komandos penketė, ginasi prieš Parvisą.
Zakauskas visiškai laisvas iš trijų taškų nuotolio, netaiklus ir jo bandymas. Ulkašiulė yra pataikę vieną tritaškį iš penkių, Gargždai vieną iš keturių, Danusevičius išprovokoja pražangą ir čia dar net šiek tiek, sakyčiau, pasiseka Runkauskui jog taškų. Su ta pražara atvira aikštė gali ir pataikyti iš trijų taškų zonos. Iš Prienų labas gas. Jau sezono eigoje, kaip ir Džeilenas Vašingtonas persikėlė Naizija Osbornas. Išveda. Danusevičius savoje komandai priekį. Antroji baudas skrieja pro šalį, taigi plus vienas. Šiaulių komandos pusėje. Urbonas, na, motyvacijos. Žaidžiant prie Šiaulius, Urbonas tikrai nestokoja. Porvisas. Puiki galimybė jam ir čia nedovanotina Šiaulių gynybos klaida. Roniai Porvisas atsidaro savo taškų sąskaitą pataikydamas iš toli. Sreika kelia Kailą Mangasą. Sabeckis prieš Urboną. Įdomi mikrodvikova. Urbonas Sireikos vadovautojo komandoje taip pat buvo naudojamas dažnai kaip jų žaidėjas. Būtent Antanas Sireika ir pradėjo šį kretingiškį išbandyti į žaidėjo poziciją. Por visas į dešinę numestas kamuolys sėkmingai. Čia Osbornui sukūrė progą komandos draugui dabar. Gargždų ekipos naujokas, bet Aizija Osbornas meto netaikliai. Ieško jau galimybės savo atakos metu Šiauliai. Stankevičius. Ir be abejo, Danusevičius šia turi pranašumus prieš Osborną, bet gana toli gautas kamuolys. Trijų taškų zonas. Netaiklus metimas ir Osbornas atkovoja kamuolį. Urbanas. Benišo užtvara. Osbornas įveikia dabar vienas prieš vieną Danusevičiaus gynybą. Ir minutės per trukėlės kalbėma Šiauliuose, jos prašo. Donatas Sabeckis. Pradeda Šiaulių ekipos atakas, Stankevičius. Nepavyksta pataikyti iš vidutinio nuotolio, nors gana lengvai progą metimui susikūrė. Dabar Šiaulių ekipos gynėjas. Pritrūksta šiek tiek tikslumo. Ar Gargždai išsaugo keturių taškų persvarą? Kaip pramiegotas Porvisas ir jo taškai iš pokrepšio. Na, Šiauliai puolime turėjo savo sėkmingo epizodų šiame ketvirtėje, tačiau gynyboje nemažai. Broko nemažai klaidų daro šeimininkai. Sabeckis 2 plus 1. Dabar jau Donatas Sabeckis atsidūrė be priežiūros pokrepšių ir Niukirkas vėluodamas šoka į viršų. Pažeidžia taisyklės ir dar taškus pelno Šiaulių komandos gynėjas. Pirmieji Sabeckio taškai šiandien. Jisai jau spėjo atlikti porą rezultatyvių perdavimų per sužaistas porą minučių Donatas Sabeckis. Ir dabar trys taškai pelnyti vienos atakos metu jo sąskaitoje. Paskutinioji minutė tiks į pirmajame ketvirtyje. Urbonas. Agresyvus. Ten pakilęs Jonas Zahore. Želenas Vašingtonas dabar prieš jį. O čia Aizija Osbornas iš trijų taškų zonos turėjo pakankamą erdvės metimų ir ta erdvė pasinaudoja. 25 Gargždų taškai per pirmąjį kėlinį. Vėl su gynyba Šiauliai turi problemų, tačiau Donatas Sabeckis pelno šeštą tašką iš eilės. Nedovanoja varžovams tos rizikos, kurie jie taikė gynyboje. Ir vėl braukia per pus savosios komandos atsilikimą. Parvisas niekur neskuba. Šiek tiek laiko dar teoriškai turėtų likti ir Šiaulių komandos atakai. Parvisas klysta. Stankevičius, Donatas Sabeckis ir 8 Donatas Sabeckio taškai uždaro pirmąjį rungtynių kėlinį. 24-25 sugebėjo sumažinti deficitą iki minimalaus. Rezultatyvus krepšinis Donatas Sabeckis. Įnešė labai daug energijos, įnešė labai daug į Šiaulių komandos atakas. 8 taškai pelnyti per paskutinę atkarpą šio gynėjo. Vašingtonas. Osbornas. Iš trijų taškų zonos Aizija Osbornas. Vieną tolimą metimą buvo pataikęs. Jau šis legionierius. Dabar pro šalį. Skrieja kamuolys Sabeckis.
Na, galbūt prates savo sėkmingo žaidimo atkarpą Donatas. Perdavimas Zahore. Na, vienas prieš vieną nugarą Zahore, jeigu gautų kamuolį geroje padėtyje, tikrai galėtų veikti Vašingtoną. Čia dabar sutraukta gynyba ir 2 plus 1. Ir ten viskas prasidėjo nuo Jono Zahore. Kūrybos iš baudos aikštelės. Mangas vėliau jau veržėsi gavęs kamuolį perimetre. Sudraskyta. Garždų komandos gynyba ir priekyje. Šiaulių komanda. Dar vienas epizodas, kuris pasibaigė 2 plus 1, ne pirmas iki. Jau šiose rungtynėse šiauliečiai būtent taip, renka taškus. Parvisas. Na, nori, manau, tikrai iš Parviso lyderystės. Ir už du komandą. Vašingtonas labai netaiklį, Kazakauskas atkovoja kamuolį, 5 sekundės lieka atakai Osbornas. Dar kartą iš 3 taškų zonos ir dabar vėl. Tikslus yra Osbornas. Jo antras pataikytas 3 taškų šiandien. Ir jo 8 taškas. Atranda vis tų žaidėjų, kurie truktelį į priekį. Gargždų komandos puolimą Šiauliuose. Zavore. Netikslus jo metimas nuo Kazakausko. Berods kamuolys paliko aikštės ribas, bent jau iš to, ką matėme gyvai. Tokios pat nuomonės ir rungtynių arbitrai dar kartą. Situacijos pakartojimas čia. Na taip, Kazakauskas pamuša kamuolį, Danusevičius nors ir siekė jo, tačiau nepalietė kamuolio. Sabeckis. Dar vienas Donato Sabeckio tritaškis šiandien itin tikslus jis atakuodamas iš 3 taškų zonos, nors vidutiniškai meta 27% tikslumu. Na, be abejo, visos karjeros metu tikrai negarsėja kaip patikimas metikas. Sabeckis daugumo komandų taiko prieš šį rizikas perimetre. O štai prie Osborno jokių rizikų negali būti po driblingo. Dabar jau pro šalį. Skrieja mestas kamuolys Mangas. Šiaulių komandoje yra, kam pataikyti iš 3 taškų zonos kiekvieną sezoną. Mangas dabar metė pro šalį, Parvisas. Vašingtonui šis, stabdomas neleistinai. Keliaus prie baudų metimo linijos Gargždų komandos polėjas. Pekovičius netrukus vėl bus sugražintas į aikštą, turėtų pakeisti be abejo Joną Zahore. Tam pražanga Sabeckiui pirmoje asmeninė. O Zahore keliauja polisėti. Nepavyksta susirinkti taškų nuo baudų metimo linijos. Kol kas Gargždų komandos puolėjai efektyviai. Viena iš 3 yra pataikęs Jaylenas Vašingtonas. Viena iš 3 realizavo Šarūnas Beniušis ir tikrai neišnaudoti rezervai, metant baudas. Gargždų komandos, o čia Burelis ir šios komandos gerbėjų. Nusprendusių vasario 16-ąją praleisti su savo palaikomu klubu. Danusevičius. Tvirtas pirmas žingsnis, užtikrintas žaidimas ir Danusevičius nadidina Šiaulių ekipos persvarą iki 3 taškų. Beniušis, na ne tas aukštaugis, su kurio būtų galima žaisti pikiam popus. Parvis. Tarp 2. Varžovų dabar veržės įrodiniai Parvisas ir pražanga. Ne, vis dėlto koja, tiesiog liečia kamuolį Donatas Sabeckis, taigi ginamos 14 sekundžių šiai Gargždų komandos atakai. Vėl su kamuoliu Rodney Parvisas. Pekovičius labai agresyviai žaidžia stepauti, tačiau kamuolys nenukeliauja iki Šarūno Beniušio. Arčiau krepšio. Parvisas bandė gelbėti ataką tolimų metimų, to jam padaryti nepavyksta. Mangas ir Varnas dalyjasi kamuoliu, Varnas užbaigė ataką taškais, plus 5 turi Šiauliai minutės. Svarbios, žvelgiant į turnyrinę lentelę, nors aišku, iki sezono reguliaraus pabaigos dar labai daug, tačiau ten tokia situacija, kad sakyčiau, kiekviena pergalė jau dabar gali tapti lemtinga.
Šiauliai yra 7 vietoje su 10 pergalių ir 9 pralaimėjimais. Visai šalia aukščiau Jonavos Sibet su 11 ir 9 rezultatu. Nevėžės Optibet Klaipėdos Neptūnas kviepuoja į nugarą šiauliečiams. Taigi kiekvienas taškas, ypatingai žaidžiant su žemiau esančiomis komandomis, žaidžiant namuose yra būtinas. Pražanga prieš Donatą Sabeckį. Marius Runkauskas stabdo varžovą neleistinai. Šiauliai turėdami plus 5 ir kamuolį savo rankose jau dabar gali gana pavojingai tolti į priekį. Mangas. Sabeckis į kairę jam nebuvo erdvės verštis. Kailas Mangas iš 3 taškų zonos. Dar kartą netaiklį. Jo tolimi metimai kol kas skrieja pro šalį. Du sykius atakavo Šiaulių komandos legionierius abu kartus netaikliai. Beniušis nepasižymė. Tikslių metimų iš vidutinio nuotolio šios atakos metu ir kol kas už tais pačiais 4 taškais lieka svečiai. Kaip ir pirmąjį ketvirtį pelnė net 25. Pekovičius jo. Kablys ir 36-29. Jau 7 taškų pranašumas. Šokinis kelia nuo suolo Kazakauską. Netrukus šis. Anštaugus pasirodys aikštėje. Niukirkas. Oi. Tokia grubi. Na, Gargždų komandos klaida. Tokias klaidas būtų galima pateisinti pasirengimo sezono į stadiją, o ne jau antroje sezono dalyje. O Šiauliai, turėdami galimybę bėgti į greitą polimą, tai daro labai sėkmingai. Plius 9. Geltonai juodų. Pusėje Runkauskas. Čia jau gera proga metimui buvo iš 3 taškų zonos. Runkauskas nepataiko. Pekovičiui pritrūksta šiek tiek koncentracijos. Vašingtonas jį apvogė vidurį baltos dienos ir pelnė taškus. Varnas Pekovičiui. Nekyla. Artinijo prie 3 taškų linijos Šarūnas Beniušis. Sabeckis. Šiek tiek trumpas jo metimas ir su kamuoliu bus Gargždai. Pavyksta apsiginti dabar svečiams. Ir tik dabar galimybė į aikštę žengti Juliui Kazakauskui jis keičia Vašingtoną. 8 žaidėjų rotacija kol kas naudoja. Povilas Šakinis, Mindaugas Stašys, Mantas Ruikis ir Juozas Virkutis nebuvo pasirodę ant parketo. Niukirkas slysteli kamuolys jam iš rankų. Nėra taisyklių pažeidimo. Bent jau jo nefiksuoja rungtynių arbitrai. Niukirkas. Prieš į Danusevičius, na reikia dabar kojomis greitai dirbti Danusevičiu ir pavyksta apsunginti metimą, o kai tik apsigina Šiauliai, jie bėga. Jie bėga nesustabdomai ir vėl reikia pasitarti Gargždų ekipai. Čia sostinėje sugebėjo laikytis ir po pertraukos visiškai subirėjo, dabar pradėjo birėti jau antrajame ketvirtyje, nors pirmasis buvo neblogas. Po pirmųjų 10 minučių Gargždai netgi ir pirmavo vieno taško didesnė. Dalį pirmojo kelnio taip pat laikėsi priekyje. Dabar 9 taškų skirtumas. Beniušis. Urbanas. Zakauskui 8 sekundės atakai. Na, trūksta, trūksta kūrybos dabar. Ir Niukirkas gauna bloką po krepšiu. Paulius Danusevičius pasaugojo. Lanka nuputė varžovo metimą ir paliko vos 3 sekundės šiai Gargždų komandos atakai. Kazakauskas šią perdavimą atliko gerą įkartančiam Niukirkui. Tačiau ankštą naudos aikštelė, nors Santino Jacksonas ir praleidęs buvo Niukirka. Sugrįžo parketo Jacksonas po šios pertraukėlės. Beniušis ir ajajai. Iš kokios geros padėties dabar prameta Šarūnas Beniušis, nors su kamuoliu ir toliau. Lieka Gargždai. Na čia pritrūksta šiek tiek. Pirštų ilgio, netgi sakyčiau Šarūnui Beniušiui, kad pasiūstų kamuolį į krepšį. Puikiai organizuojama Šiaulių komandos puolimo. Šiandieną 12 rezultatyvių perdavimų jau atliko šeimininkai. Urbanas. Arminas Urbūdis pasiruošęs grįžti į aikštę. Niukirkas perdavimas Kazakauskui. Su baudos aikštelėje
Dažniausiai labai ankština čia numušą, jau besileidžiantį kamuolį. Pekovičius Kazakauskas pademonstravo kantrybę ir už kantrybę buvo apdovanotas. Sušokdino iš jaunai Paulių Danusevičių, o vėliau jau padėti. Ėjęs Pekovičius numušė kamuolį šiam, besileidžiantį krepšį. Zabeckis. Prašo užtvaros Donatas Sabeckis, Pekovičius tik dabar pakyla aukštyn, keičiasi gynyboje Gargždai, Beniušis prieš Sabeckį ir trečią kartą pasižymėti, tolimų metimų jau nepavyksta. Donatui Sabeckiui, Antino Jacksonas protingai pažeidžia taisyklės, tik antroji komandinė pražanga Šiauliams šiame kelinyje. Eimantas Stankevičius buvo pasiruošęs grįžti aikštę, tačiau ne jį. Metai kovo Antanas Reika, Jonas Zahore. Arbitrai peržiūrė šią situaciją dėl pražangos pobūdžio. Tai gali pasitikrinti, ar pražanga paprasta ar nesportinė. Na, Jacksonas be abejo stengiasi nutraukti. Varžovo pavojingą ataką ir pažiūrėsime, ar buvo intencija žaisti kamuolį. Pavojingas visuomet tokios pražangos gynyboje. Na, čia kol kas sunku kažką išvelgti. Šarūnas Beniušis ir Donatas Sabeckis kiek užstoja vaizdą. Na, čia arbitrams užteko. To, ką jie pamatė, netrukus išgirsime sprendimą. Tiksliau, pamatysime jį. Nesportinė. Štai taip. Tino Jacksonas baudžiamas nesportinę pražangą ir tai yra du baudų metimai. Bei kamuolys liekantis Gargždų ekipai. Pagyriu, iš pradžių Jacksoną už tą pražangą atrodė protinga. Taip stabdyti varžovų pavojingą išpolį, bet be abejo stabdyti reikia taip, kad teisėjams nekiltų pagunda rodyti nesportinės pražangos gestą. Na, o čia yra, matome ir daugiau. Sirgalių atvykusių palaikyti svečių komandą. Iš tikrųjų smagu pastaruoju metu matyti sirgalius Lietuvos arenose vis dažniau, nešančius savo darbo plakatus ir rungtynės. Kiekvienomis rungtynėmis, sakyčiau, tokių plakatų arenos tribūnose tik daugėja. 3,5 minutės lieka antrajame rungtynių kelinėje ir skirtumas aptirpo. Tik 5 taškeliai, užskiria komandos, o Gargždai dar turi ir kamuolį savo rankose. Niukirkas iš 3 taškų zonos, bingo 3 taškai ir jau kvėpuoja į nugarą. Nu varžovams Gargždiškiai, 38-40, buvo pavojingai be nutola. Nu varžovų Šiauliai, čia aikštės gynyba, taiko Gargždų klubas. Kino Jacksonas. Jau ne pirmą kartą matome zoninės gynybos apraiškas Gargždų komandoje, o čia iš karto už tą aikštės gynybą Antino Jacksonas baudžia tritaškiu. Mantas Ruikis, Gargždų ekipos kapitonas, netrukus pasirodys ant parketo pirmą kartą šį vakarą. Urbonas į kairę pasišokdino Zahore, na pritrūksta kantrybės Zahore ir Urbonas pataiko. Nelengva metimą, tačiau be abejo svarbiausia Gargždų komandai, kad tikslus buvo jo metimas. Jacksonas. Varnas. Proga jam metimui iš 3 taškų zonos ir dabar abi komandas keičiasi rezultatyviomis atakomis. Varnas ir šiandien. Rezultatyvus ir labai tikslus. Puikiai išnaudoja jam sukurdamas progą 100% pataikymas į žaidimą. 9 jau pelnyti taškai ir nesykio neprametė. Martynas Varnas šį vakarą. Runkauskas ten bando išsivaduoti iš Eimanto Stankevičiaus globos. Du snaiperiai vienas prieš kitą. Ruikis. Na, už tuos agresyvius tepautus nepavyksta Gargždams nubausti varžovų. Kazakausko tritaškis netikslus. Varnas. Ieško galimybės atakai Martynas Varnas. Tranzicijoje labai pavojingi Šiauliai.
Dabar jau buvo išsirinkę. Varžovus Gargždiškiai, o Eimantas Stankevičius iš 3 taškų zonos metą pro šalį. 5-3 taškai iš 13. Pasiekė tikslą, kalbant apie Šiaulių komandą. Runkauskas, labai aukšta trajektorija ir tai yra 3 taškai su pražanga. Na, Runkauskas yra tik 3 taškus, prieš tai buvo prametęs Runkauskas, tačiau na, kai tik turės galimybę įsmes, tuo galima nebejoti. Dabar prideda tašką ir baudos metimu. Gargždų komandas veteranas. Praėjusiame sezone padės Gargždams pakilti į Lietuvos krepšinio lygą laimintam KL pirmenybės, o čia į viršų keila Jonas Zahore. Jo dėjimas, na, kaip ir buvo galima tikėtis puolimo rungtynės, Šiauliai jau dabar artėja prie 50 taškų ribos. Vėl, mačas, kuriame komandas gali pasikesinti ir į triženglę taškų ribą. Ruikis! Beje, žaidėjas taip pat savo karjeroje vilkės. Šiaulių komandos marškinėliais metą pro šalį dabar jis. Kaip dalyjasi kamuolį šiauliečiai? Varnas. Pražanga gynyboje ir trečia komandinė. Baudų metimai nebus metami dabar. Na, labai smagu matyti Martino Varno žaidimą šį sezoną. Sakyčiau, dėjo. Šis krepšininkas nemenka žingsnį į priekį. Įdomu. Be abejo, kaip klostysis Martino Varno karjera ir toliau. Žaidėjas dar tikrai galintis kilti ir į aukštesnį lygį. 26 metai jam. Pats laikas, manau, bus išbandyti po šio sezono save galbūt ir kažkokiame tarptautinėme turnyre. Dabar būtent Varnas su kamuoliu. Zahore, tiks jau paskutinioji minutė antrajame rungtynių kelinyje. Kozakauskas atkovoja kamuolį. Man dabar reikia žaisti už vieno kainą Gargždams. Reikia greitesnės atakos, tuomet po varžovų išpolio dar turėsi laiko kitai savo atakai. Niukrikas, Beniš išmuštas kamuolys iš rankų ir prates. Ataka Gargždiškai, jai tik 6 sekundės. Osbornas bando išleisti rūkį. Pats Osbornas galiausiai priima kamuolį, tačiau gauna bloką nuo Zahore. Dino Jacksonas. Zahore nesitikėjo šio perdavimo, tačiau spėjo sureaguoti į jį. Ir dabar jau gali nesiskirti. Be abejo, Gargždai su kamuoliu iki pat. Ketvirčio pabaigos Šiauliai prasižengti negali. 50-44 ir paskutinioji ataka iki pertraukos. Niukirkas. Kamuoliu keičiasi gynyboje šiauliečiai. Stankevičius lieka su Niukirku ir Niukirko klaida. Perduant kamuolį Antino Jacksonas. Na, gal ir buvo galima dar ten kažką pabandyti nuveikti per tas porą sekundžių. Tulių komandos penketas šiandien jau Pekovičius netoks. Grėsmingas ir netoks. Pavojingas, koks buvo debiutinėme savo mače, kol kas jos sąskaitoje 2 taškai. Garždų penketas Kazakauskas, Urbanas, Runkauskas, Beniušis ir Niukirkas. Parvisas šiandien jau šiek tiek geriau atrodo, sakyčiau, nei rungtynėse Vilniuje, tačiau dar tai nėra. Tas žaidėjas, kurio, manau, laukia ir tikisi. Garždų klubas, 5.3 naudingumo balai. Tokie, šio gynėjo skaičiai po 2 kelinių. Pradėjo trečiai ant atsarginių žaidėjų solelio. Gargždų komandos naujokas. Pražanga. Po krepšiu ir Arminas Urbutis keliaus prie baudų metimo linijos. Ten Marius Runkauskas. Kabinas ant rankų Šiaulių ekipos kapitonui. Arbitrai tarės ir gali būti, kad bus peržiūrėtas epizodas dėl nesportinės pražangos. Antanas Sireika pasiruošęs buvo ryšukio taisyklę panaudoti, tačiau to nereikia patys. Teisėjai keliauja prie peržiūros sistemos. Tikrai, sakyčiau, nemaža tikimybė, kad gali būti pražanga sugriežtinta į nesportinę. Marius Runkauskas ten buvo beviltiškoje situacijoje gynyboje. Ir dabar pasižiūrėsime šios situacijos kartojimą įvairiais rakursais.
kabinas ant rankų Runkauskas Šiaulių ekipos aukšto ūgį. Ir pasižiūrėsime, ar ši pražanga bus pavirsta į nesportinę. Na, kamuolį tarsi ir siekia Marius Runkauskas pačioje pradžioje vėliau taip. Kontaktas kietas, įdomus epizodas. Ir arbitrams taip pat prireikia laiko, kad įvertintų šią situaciją. Susimastas Artūras Šukys, net ir po peržiūros, o jo kolega Jonas Lozauskis rodo nesportinės pražangos gestą, taigi galiausiai vis dėlto buvo nuspręsta, kad intencijos žaisti į kamuolį nebuvo ir tai yra du baudų metimai į Gargždų komandos krepšį, o su kamuoliu lik Šiauliai galimybė sutvirtinti savo poziciją šeimininkams. Pataiko Orbutis pirmąją baudą, penktas iš šio. Polėjo taškas. O štai antroji bauda skrėja pro šalį. Keturias iš šešių yra pataikusi Šiaulių komanda. Gargždai dažniau. Stoja mesti baudų 8 iš 12. Plius 7. Šiauliečių pusėje. Tokovičius ir jo taškai. Taigi tris taškus vienos atakos metu pasiimti. Šeimininkams pavyksta 9 taškų skirtumas tarp komandų. Sabeckio ir Urbono dvikova, na iš tiesų, šiandieną labai įdomi. Panašaus, galbūt netgi šiek tiek, sakyčiau, profilio žaidėjai. Beniušiui puikiai čia atlieka perdavimą Urbonas. Geras jo žaidimo skaitimas, ten Kazakauskas šiek tiek susitrenkė su varžovu, tačiau panašu, kad viskas tvarkoje gali žaisti toliau. Julius Kazakauskas. Dino Jacksonas, Sabeckiui, straukas nuo Urbonas, palieka šiek tiek erdvės varžovui. Rizikingas, labai rizikingas Urbučio perdavimas, Pekovičių kamuolys pasiekė, išgelbėta ataka. Priminsiu, per pirmąją rungtynų dalį Vosykį suklydo Šiauliai, o Martynas Varnas neprameta nieko. Šį vakarą 5 iš 5 metimai ir dar šį kartą mes baudos metimą. Šiaulių komandos lyderis, fantastiška forma, ką demonstruoja Martynas Varnas. Kitame lygyje karts nuo karto atrodo, jog žaidžia Varnas ir labai įdomu bus dar kartelį pasikartosiu pasižiūrėti, kur šis sezonas jį nuves atstovaujant Šiaulių komandai. Lietuvos krepšinio lygoje per 30 minučių 14 taškų vidurkį turi Martynas Varnas, kas apastaruoja atkarpoje apskritai, labai solidžiai atrodo jis, nors prameta baudą. Dabar taigi atėjo laikas nepataikyti kažko ar Varnui. Žaidimo toliau. 5 iš 5. Beniušis. Niukirku. Geras Urbono perdavimas Kazakauskui. Šis iš 3 taškų zonos netiksliai, bet Beniušis atkovoja kamuolį. Runkauskas nenubaudžia varžovų, nors proga buvo kone ideali. Sabeckis ten pristabdė. Savo kieto gynybą Aurimas Urbonas. Turi galimybę didinti pranašumą iki 2 ženklių ir Antino Jacksonas tai daro. 2 Antino Jacksono taškai, po kurių jau 11 taškų pranašumą turi Šiaulių komanda. Urbonas iš 3 taškų zonos drąsiai užtikrintai na... Atrodė, kad tikris. Iš tikrųjų, šis metimas labai jau pasitikėdamas savo jėgomis. Atakavo krepšį Aurimas Urbonas. Pataikyti nepavyksta, nepavyko, tačiau vėl. Kamuolį puolime atkovoja svečiai. Jau ne pirmą kartą. Matome po pertraukos kuriantis antruosius šansus Gargždams. Prašo užtvaro Sabeckis. Iškart keičiasi gynyboje Gargždai. Na, nuo pirmos iki ketvirtos pozicijos viską. Keičiasi Gargždiškai, čia pražanga polime. Arminas Urbutis neteisus, o Gargždų ekipos penkete Vašingtonas keičia dabar. Kazakauska, Danusevičius keičia Urbutį Šiaulių komandoje.
9 taškai tikrai nėra tas skirtumas, kuris turėtų bauginti. Gargždų komanda niekas dar šiame mače tikrai neprarasta. Matėme, kaip Gargždai sėkmingai sugrįžo rungtynėse Utenoje, ten tragiškai gargždiškiams klostėsi pirmasis rungtynių ketvirtis, tačiau vėliau įsibėgėjo Gargždai ir turėjo visas galimybes iškovoti pergalę prieš Juventus. Ir tik paskutinėmis rungtynių minutėmis, sakyčiau, Gintauto Matulio geras žaidimas tuomet nulėmė pergalę Juventus komandai. Klysta Gargždai. Varnas. Pekovičius. Perdavimas Varnui. Ir Martynas Varnas tiesiog smaginasi. Tiesa, čia Pekovičius visų pirma nusipelno taip pat pagirų tikslus. Jo perdavimas gerai įvertinta situacija ir demonstruoja, kad gali kurti progas ir komandos draugams. Šis aukšto ūgis. Runkauskas. Beniušiui. Prieš jo kiek vėlavo prieiti Pekovičius, bet Beniušis iš vidutinio nuotolio meta netaikliai. Tino Jacksonas išprovokuoja pražangą ir nedaug trūko iki dviejų taškų. Labai greitas, labai gerai kamuolį valdantis gynėjas. O Radnei Parvisas keičia dabar Mariu Runkauską. Jacksonas tuo tarpu keliauja. Prie baudų metimo linijos Gargždai šio ketvirčio metu labai greitai susirinka 4 komandinės pražangas. Dešimtasis Jacksono taškas. Dar vienas jo. Jau dabar turbūt galima sakyti solidžios rungtynės. 5 rezultatyvus perdavimai. Na, Baros Antanai skanduoja vietiniai sirgaliai Antino Jacksonui. Panašiai. Galima užskaityti, o po Jack... Nu, sunkiai sekėsi gynybo, ypatingai Gargždiškiams. Jų gretose dabar yra Rodney Porvisas ir Aizija Osbornas. Pradėjo. Trečiai kėlinį ant atsarginių žaidėjų solelio. Legionieriai Parvisas. Aštriai. Pritrūksta tikslumo. Prasiveržus Danusevičius, Sabeckis. Ir vėl, tik yra galimybė Šiauliams bėgti į polimą. Tai jie daro su pasimėgavimu. Pekovičius čia suklaidina visus ir komandos draugus. Kadangi Danusevičius laukė perdavimo į baudos aikštelę arba metimo, o tai baigėsi 3 sekundžių taisyklės pažeidimu. Antino Jacksonas apvagė dabar Urboną. Ir Gargždai yra psichologiškai. Susidaro toks įspūdis, kad jau patys šioje atkarpoje galbūt prarado tikėjimą. Galbūt jis dar sugrįš. Labai greitai. Leido pabėgti varžovams. Urbonas. Jo prasiveržimas iki galo Urbonas pritūksta dar kartelį šiek tiek tikslumo. Gargždų komandos žaidėjai. Polime atkovotas kamuolys. Sudvigubintas ten buvo Urbonas po krepšiu. O nusimestas kamuolys, taškų nėra. Sabeckis Danusevičiui. Danusevičius nugara prieš Vašingtoną. Nepataiko. Šiaulių komandos polės, tačiau dabar jau šeimininkai turi 15 taškų pranašumą. 63-48 Vašingtonas pelno taškus. Devintasis. Vašingtono taškas šiandien pirmieji jo. Kažkaip po pertraukos. Na įdomu, Šiaulių komandos penketas su Sabeckiu, Varnu ir Antino Jacksonu. Daug talento polime, daug kūrybos. Sabeckis tiesa dabar žingsniuoja. Ketvirtoji Šiaulių klaida, tai reiškia, kad per šį kėlinį 3 sykius suklydo šeimininkai. Kailas Mangas pakeis Antino Jacksoną. Na, talento perimetre Šiauliai tikrai turi. O pasirinkimo rotacija yra ir na, modernios komandos bruožas. Tai drąsiai galima sakyti. Nukrikas vos nesuklysta.
Agresyviai šiauliečių gynyba, netgi toli nuo trijų taškų linijos. Apsungintas maksimaliai Niukirko gyvenimas šiandieną, nors ir pelnė 7 taškus, tačiau progų metimams daug neturi, o Pekovičius blokuoja Kazakauską. Kazakauskas į priekinės linijos žaidėjas nėra aukštas, dažnai. Sunku būna, aišku, prieš aukštesnius varžovus po krepšiu, nors labai fiziškai tvirtas krepšininkas yra Julius Kazakauskas. Pekovičius nugara ir du baudų metimai. Sėkmingai naudojasi savaisiais pranašumais šiauliečiai. Vašingtonas tikrai nėra kontakto žaidėjas. Radoslavas Pekovičius. Dabar meta dvi baudas. Po šių baudų jį pakeis Jonas Zahore. Būtų pakeitęs, jeigu būtų antra, pataikęs Šiaulių komandos naujokas. Beje, Šiaulių tvarkaraštis artimiausių metų toks, kad reikia rinktis pergalės. Ir aš kalbu ne apie vieneras rungtynės, aš kalbu apie visą seriją rungtynių. Nebus komandų iš na, pirmojo ketverto Šiaulių kelyje artimiausių metų, apie tai galbūt po šios. Šiauliečio takos, Martynas Varnas. Pereina vis tik į pozicinį polimą dabar Šiaulių klubas. Ir dvigubo varimo taisyklę pažeidžia Paulius Danusevičius, padaugėjo klaidų Šiaulių žaidime. Galimybė Zahore pasirodyti aikštėje, taigi po šių rungtynių su Gargždais. Jų laukia susitikimas išvykoje su Neptūnu. Sakykime taip, tos pačios lentynos komandą, kurią galima įveikti vėliau. Namuose Nevėžis, namuose Jonava, išvykoje Juventus ir namuose Pieno žvaigždės. Taigi tvarkaraštis toks, kur na, Šiaulių ambicijos turėtų būti labai didelės, o Vašingtonas pataiko dabar iš trijų taškų zonos. Gargždai bando kabintis, 11 taškų skiria komandas. Gargždų tvarkaraštis priešingai, nei jų varžovų laukia labai įtamtas Lietkabelis, Neptūnas, Vulfs ir Žalgiris. Tokie varžovai. Varnas jau turi 13 taškų savo sąskaitų ir dabar meta baudas, pataiko jis. 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai, perimtas kamuolys, solidus Varno žaidimas. Na ir įmanoma, manau, šiandieną gerinti Martynui Varnui vėl savo karjeros rekordą. Na, 39 naudingumo balai buvo surinkti prieš Alytaus Wolves. Kodėlgi to nepakartoju šiandien, aišku. Sunku, bet turbūt įmanoma. Turint omenyje, kad jau dabar 25 naudingumo balus turi Varnas. Mangas. Nesėkmingas jo metimas. Jacksonas sugrįžta Šiaulių komandos penkete. Mangas pažeidė taisyklės pirmą kartą. Sabeckis. Nevo poliusio minučių. Rodney Porvisas. Perdavimas į kraštą. Vašingtonas žingsniuoja. Vašingtonas ir dar viena Gargždų komandos klaida. Atsiliekant 10 taškų skirtumų. Mantas Ruikis. Keliamas nuo solelio. Žaidėjas. 3 sezonus rungtynėvęs Šiauliuose, tačiau na, tai labai, labai seni laikai. Drąsiai, turbūt galima sakyti. O po to, aišku, daugiausiai Ruikis siejamas su žaidimu Klaipėdos Neptūno gretose, čia dar kartą žingsniai. Šiaulių gretose nuo 2005 iki 2008 metų rungtynėvo Mantas Ruikis. Vėliau būta ir
ilgo sezono tarp, ilgo karjeros tarp Prancūzijoje. Iš Prancūzijos būtent į Gargždų komandą žaidžiančiuose tuo metu NKL pirmenybėse sugrįžo Ruikis. Jo, dabar perdavimas Niukirkui nepataiko. Gynėjas ir su kamuoliu Šiauliai. Likus žaisti mažiau negu 2 minutės trečiajame kėlinyje. Antino Jacksonas. Varnas. Koja liečia kamuolį Gargždų komandos žaidėjas, taigi nuo 14 sekundžių. Danielis Baslykas. Dabar išklauso Antanas Reikos. Nurodymų ir keliauja į aikštę. Vietoje Paulius Danusevičius. Pasirodo Baslykas. Rungtynės startinėme penkete pradėjo. Baslykas sužaidė 4,5 minutės ir buvo pasodintas ant suolo. Mangas Jacksonui. Baslykas į kairę ir provokuota pražanga Mantui Ruikiui. Kadangi Gargždai jau yra prasižengę daugiau negu 4 kartus, 2 metamos baudos. Dabar į svečių krepšį. Nepataiko. Baslykas pirmosios baudos. 9 iš 14. Šiandieną yra pataikę šiauliečiai. Dabar jau jie. Po pertraukos dažniau stoja mesti baudų, nei kad jų varžovai. Viena iš 2 baudų pataiko Danielis Baslykas. Niukirkas. Baslykas prižiūri Rodney Parvisą. Šis suklaidina varžovą ir pataiko iš 3 taškų zonos. Gali, tikrai gali pasiūlyti, manau, nemažai ką puolime. Šis Gargždų komandas naujokas. Dar vienas jo tikslus metimas. Ir jau 11 taškų. Rodney Parvisas sąskaitoje. Tiesa, dabar reikia iki vienženklės. Sumažėjo skirtumas po jo tikslau šūvę. O lieka 48 sekundės, dar žaisti trečiame kelinėje ir visas ketvirtas. Neužsidarė, tikrai rungtynių trečiame ketvirtyje šiauliečiai, nors buvo, ta sėkminga atkarpa buvo pavykę. Padidinti savo persvarą iki gana solidžios, tačiau Gargždai intriga, drąsiai galima skaiti iš laiko. 3 sekundės ir 70-osios šiai. Šiaulių komandos atakai, Zahore, tiek laiko užtenka per akis. Vėlingas Dano dėjimas. Vėl gražinant dviženklę persvarą šeimininkams. Osbornas iš toli. Gerų progų susikūrė, sakyčiau, Gargždai perimetre, tačiau realizacija nėra tokia puiki. Čia Osborno gera gynyba. Mangas ir 2. Kailo Mango taškai. Paskutinioji ataka. Trečiame kelinėje priklauso Gargždam. Šiauliai gali prasižengti. 2 komandinės. Dabar... Niukirkas. Tiksi paskutiniosios ketvirčio sekundės. Na dabar jau galime ir pagalvoti apie pražangą, manau, šiauliečiams. Parvisas, 3 sekundės. Iš 3 taškų zonos, na, į nieką pavirsta tas paskutinėsis Gargždų bandymas užpulti šios atakos metu ir apie sirgalius jiems rūpijų. Palaikomos komandos reikalai, o Šiaulių klubas. Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse, kurias mums pristato Unika pirmauja 71-59 ir lieka 10 minučių. Iki pagrindinio laiko pabaigos Niukirkas pradeda šią. Svečių ataką. Prieš į Zahore. Turi dirbti kojomis dabar Jonas Zahore ir pražanga. Prasižengia Šiaulių komandos vidurio polėjas. Niukirkas šiandieną pristabdytas. 7 taškai jo sąskaitoje progų daug neturi metimams. Vienas pagrindinių Gargždų komandos varikliukų, o vietoje Ruikio aikštėje Šarūnas Beniušis. Labai trumpo Ruikio atkarpa ketvirtojo kėlinio pradžioje. Tikslus. Niukirkas nuo baudų metimo linijos.
abi baudas. Pataikęs gynėjas dabar sumažina atsilikimą iki 10, nes sviruoja. Šiaulių ekipos pranašumas dabar tarp 8-12 taškų. Pastarojo atkarpoje. Mangas iš 3 taškų zonos. Šiaulių komandos legionierius meto netiksliai. Rodney Purvisas ima kamuolį. 11 taškų. Jau jo sąskaitais vienas iš Gargždų komandos puolimo lyderių. 3 iš 5 pataikyti 3 taškai. Vasilijukui. Asmeninė pražanga ir dabar jau Šiauliai. Greičiau renkasi pražangas. Šio kėlinio pradžioje antrojo komandinė. Problemų dėl asmeninių pražangų daugiausiai turi Arminas Rubutis. Jis vienintelis per abie ekipas, prasižengęs 4 kartus. Par visas. Iš vidutinio nuotolio ir dar vienas jo. Sėkmingas metimas dabar jau rezultatyviausių žaidėjų savo komandoje tampa antrą mačą. Su Gargždų komandos marškinėliai žaidžiantis amerikietis. Tu kalbėjau iš Kosovo. Lygos atvyko Rodney Parvisas į Gargždus. Per savo karjerą yra matęs ir paties aukščiausio lygio krepšinio, kuomet atstovavo Orlando Magic. Klubui tiesa NBA naujokų biržais nebuvo pašauktas, nors vidurinės laikais buvo laikomas labai perspektyvių žaidėjų. Europoje taip pat jau spėjo pakeisti nemažai klubų. Parvisas žaidė ir, tarkim, Tel Avivo HPL. Komando jie aukščiausio Izraelio lygoje. Vėliau būta atkarpos ir Šešino Vilkimorskį ekipoje. Čarkasų Mafpi klubas nemažai spėjo. Jau pakeliauti po senai žemyną Parvisas, kol nutupė Gargžduose. O Varnas ir Danusevičius dabar pasirodys Šiaulių komandos penkete. Jau tik 6 taškų pranašumas, kurį dabar turi šeimininkai. Varnas demonstruoja, kad tos rungtynės su Alytaus Wolves nebuvo atsitiktinumas. Dabar jis vėl aikštėje realu, kad gali imtis iniciatyvas. Varnas svarbiausiais rungtynių momentais. Šiandien jau 15 taškų ir 25 naudingumo balai. Varno sąskaitoje Šiauliai turi toliau problemų. Dar viena pražanga. Trečioji komandinė. Jonas Zahore. Teisiklės pažeidė antrą kartą vietoje jo Pekovičius. Ir 6 taškai tarp komandų. Pavyko atsitiesti Gargždams, nors tikrai buvo viena atkarpa trečiame kelnie, kai atrodė, kad gali subirėti. Svečiai tos su Urbono klaidos. Atakos pradžioje nepataiko Parvisas, tačiau Beniušis ima kamuolį, Danusevičius patikimai. Tvarkosi baudos aikštelėje labai, nuo svarbios varžovo atakos apsigina Šiauliai, Danusevičius 3 taškai ir kokie svarbus įvykiai. Gargždai turėjo ką tik galimybę priartėti iki 4 taškų, tačiau netgi iki 3, jeigu Parvisas būtų pataikęs iš 3 taškų zonos, Gargždų ekipos metimai buvo netikslus, o Danusevičius pataiko iš toli ir vietoje 3 turime 9. Toks švitoklės principas dabar Šiauliuose. Parvisas. Vėl klysta Gargždai, Donatas Sabeckis atsako taip pat klaidą. Nepasinaudojo galimybę geltonai juodi padidinti pranašumo iki 2 ženklio. Niukarkas. Washingtonas. Prieš Danusevičių žingsnį. Na dažnai, labai dažnai žingsniuoja. Jalenas Washingtonas. Ir kalbu aš ne tik apie šias rungtynes, o apie visą jo karjeros etapą Lietuvoje. Dar viena jo klaida dabar. Tris kartus šiandieną suklydęs yra Washingtonas, o čia Jacksonas iš 3 taškų zonos meta netiksliai. Osbornas. Greitai perėna į varžovą aikštės pusę. Gargždai! Šarūnas Beniušis. Opa-pa! Jo, labai ilgi žingsniai ir dėjimas į buvusios komandos krepšį. Pekovičius netiksliai.
Jau tik 7 taškai vėl tarp komandų ir Gargždų rankose kamuolys. Niukirkas. Tikim popas su Vašingtonu, kol kas nieko nepavyko susikurti. Osbornas išsikeitė ten Pekovičius, tačiau grįžo po krepšiu. Parvisas dar sykį iš 3 taškų zonos. Dar vienas jo metimas netikslus, o Vašingtonas pažeidė taisyklės, kovodamas dėl kamuolio. Kelis iš eilės. 3 taškus dabar jau prametė Rodney Parvisas. Beniušis keliauja ant solelio Julius Kazakauskas. Aikštėje vietoje jo Parvisas taip pat. Šiek tiek palisėjęs Marius Runkauskas. Žengia į aikštę. Runkauskas pataikė. Sykį iš 3 taškų zonos šiandien, tačiau jam prireikė net 6 bandymų. Varnas. Sabeckis. Danusevičius, antras jo tritaškis ketvirto kelinio metu ir Danusevičiaus tolimi metimai. Traukia, dabar į priekį Šiaulius. Osbornas bando atsakyti tuo pačiu ir atsakymas 3 taškų vertės. 77-76 mačas tarp Šiaulių ir Gargždų. 7 taškų skirtumas tarp komandų. Nors šiauliečiai pirmauja visos antrosios rungtynių dalies metu, tačiau pergalingo ramaus pranašumo įgyti taip ir nepavyko. Na, dramą jau išgyveno rungtynėse su Alytaus Wolves, iki po šiauliečiai. Ta drama jie laimėjo. Šiandien, aišku, norėtų ramiau ir užtikrinčiau. Pergalės Šiaulių klubas, Jacksonas netikslus, Danusevičius, dar vienas jo geras epizodas, dabar jau atkovotas kamuolys puolime. Sabeckis, iš 3 taškų zonos, pro šalį jis, Osborno rankose kamuolys. Gargždai šiaip netaip apsigynė nuo šios atakos. Niukirkas Runkauskui. 8 sekundės Gargždų ekipos atakai. Vašingtonas iš 3 taškų zonos ir iš Šiaulių pranašumo lieka viso labo 4 taškeliai. Na, Gargždai ir vėl demonstruoja charakterį. Ne pirmą kartą šiame sezone sugeba atsitiesti, sugeba sugrįžti iš sunkių padėčių. Lygos debiutantai. Varnas. Pekovičiaus užtvara. Geromis užtvaromis pasižymė šis vidurio polėjas. Jacksonas. Pro šalį. Vašingtonas atkovoja kamuolį ir Gargždai gali priartėti dar labiau. Osborno rankose kamuolys. Runkauskas ir apšilimas prieš snaiperio konkursą tęsiasi. Marius Runkauskas brauk. Šiaulių rankose kamuolys. Dabar ir vieno taško pranašumas. Tai yra viskas, ką yra pavykę įgyti. Šiauliečiams. Pražanga. Pražanga prieš Donatą Sabeckį. Gargždai taisyklės pažydė tik antras iki. Šio ketvirčio metu. Marius Runkauskas ir jeigu jis yra įsitikinęs, kad kamuolys paliko aikštę nuo varžovo, galėtų prašyti trenerio išnaudoti iššūkio taisyklę, tačiau ne, parodo Paulius Šakinių, kad nenaudotų iššūkio taisyklės dabar, nors jeigu bent teorinė tikimybė yra, likus 2 minutėms sugrįžtų iššūkio taisyklė treneriui. Apsigina, bet kokiu atveju Gargždai. Dabar nuo šio Šiaulių komandos atakos ir svečiai gali veržtis į priekį. Niukirkas. Osbornas. Vašingtonas. Žingsnė. Na, kiek gali Džailenas Vašingtonas žingsniuoti? Dar kartelį šis epizodas. Per daug štai tokių dovanėlių dalina varžovams Vašingtonas. Parodys 3 kartus vien šiame mače sužingsniavo Gargždų komandos amerikietis. Dabar tai daro labai svarbių rungtynių momentų. Sabeckis. Varnas. Na, labiausiai Martina Varna metantį krepšį turbūt ir norėtų matyti Šiaulių komandos gerbėjai. Jis tai daro sėkmingai. Plius 3. Šeimininkų komandos pusėje. Niukirkas. 10 sekundžių. Vašingtonas
su nugara prieš Mangasą. 5 sekundės. Niukirkas turi prieš save Danusevičių. Nėra kaip išmesti kamuolio. Dabar Vašingtonas bandė gelbėti šią ataką. Trūko nedaug, tačiau pataikyti nepavyksta. Vėl kiek tvirčiau. Ant žemės stovi Šiauliai Urbutis. Su keturiomis pražangomis žaidžia kapitonas. Į pozicinę ataką pereina Šiauliečiai. Danusevičius. Oi, oi, oi. Klaida lygioje vietoje. Osbornas turi kiekybinį pranašumą Gargždai. Aizija Osbornas vertina gerai situaciją. Pats užbaigė šį išpolį ir vėl mažina skirtumą iki vieno vienintelio taško. 79, 78, kiek daugiau negu 2,5 minutės. Ketvirtojo kėlinio pabaigos. Sabeckis. Beniušis ten yra pasiruošęs sugrįžti į aikštę. Mangasas. Iš vidutinio nuotolio netaikliai Vašingtono rankose kamuolys. Gargždai vėl turi galimybę išsiveržti į priekį. Pastarąjį kartą na, jie pirmavo tik pirmoje rungtynių dalyje. Osbornas. Prieš Erminas Urbutis. Vėl žaidžia Osbornas ir du taškai su pražanga. Aizija Osbornas. Dvi iš eilės atakas užbaigė sėkmingai. Dabar dar ir išimdamas iš rungtynių Armino Urbutį, tai yra penktoji. Kapitono pražanga, viskas. Urbučio pasirodymas šiandieną baigtas. Bandė dabar tokiu mobilesniu penketu žaisti Šiauliai be Pekovičiaus ir be Zahore. Dabar jau Zahore gražinamas ant parketo, o Šiauliai turi vieną tašką deficitą. Nepataiko baudos Osbornas, Beniušis išmuša kamuolį už aikštės ribų. Trys žaidėjai pelnė po 15 taškų. Gargždams, Vašingtonas, Beniušis ir Osbornas. Rodney Parvisas yra surinkęs 13. Po 9 pelnė Runkauskas ir Niukirkas. Vienas taškas skirio komandas. Priekyje jau Gargždai su kamuoliu Sobeckis. Varnas. Labai netaiklus Varno metimas, apeliuoja, kad buvo pražanga Martynas Varnas, tačiau su kamuoliu bus jau svečių komanda. Pirmas iki Martynas Varnas prameta iš žaidimo, ne, vis dėlto antras netikslus metimas. Jau buvo, vienas skrėjęs pro šalį. Niukirkas. Zahore turi gintis prieš Osborną, tikrai bus nelengva, bet apsigina Danas, puikus, jo žaidimas dabar prie savojo krepšio. Pusantros minutės, Sabeckis, numestas kamuolys Danusevičiui, nėra taškų ir užsikabina ant lanko Jonas Zahore, su kamuoliu bus Gargždai. Nepasinaudojo puikia proga, dabar Paulius Danusevičius, čia Sabeckis atliko gerą perdavimą. Minutė 26 sekundės. Rodney Parvisas yra gražintas. Jei aikštė jau kuris laikas taip pat. Antino Jacksono. Nešvysime parketo jau kitos galimybės metu. Parvisas. Niukirkas. 8 sekundės. Niukirkas. Pritrūksta labai nedaug. Viską gerai padarė Džošas Niukirkas. Nepataiko jis Gargždai. Dar galėtų prasižengti. Tokioje situacijoje tai ir daro. Dabar Rodney Parvisas, trečioji komandinė svečių pražanga, lieka jau mažiau negu minutė iki ketvirtojo kelinio pabaigos. Čia dar kartelį. Na, aštrino situaciją Varnas, pražanga prieš jį. Jacksonas keičia Kailą Mangasą. Labai svarbi Šiaulių komandos ataka. Na, Povilas Šakinis po rungtynių tenoje guodėsi, kad labai daug jo komanda pralaimė. 50 prieš 50 susitikimų. Čia Varnas pro šalį. Kovojo kamuolį Antino Jacksonas, tačiau su juo paliko aikštės ribas. Tiesa, kol kas nuo Povilo Šakinio stojimo prie Gargždų komandos vairo praktiškai visose mačiuose kovojo. Gargždai išskyrus rungtynės Vilniuje, kur pralaimėta buvo 30 taškų skirtumų. 45 sekundės. Niukirko rankose kamuolys. Parvisas prieš Zahore. Vienas prieš vieną. Numestas kamuolys tiesiai Varnui į rankas. Osbornas perima kamuolį iš Antino Jacksono. Oi, oi, oi. Dovanėlėmis apsikeitė dabar Gargždų ir Šiaulių komandos. 30 sekundžių prasižengti Šiauliams dar nereikia. Reikia gintis nuo šios Gargždų komandos atakos.
Aizija Osbornas. 9 sekundės atakai. Danusevičiaus gynyba prieš Osborną. Vėl bandė versis arčiau krepšio, tačiau gera Antino Jacksono pagalba. Šiauliečiai greitoje atakoje Martynas Varnas. Wow! Du baudų metimai, kuriuos mes Martynas Varnas čia prašymai pagalvoti ir apie nesportinę pražangą iš Šiaulių. Trenerių štabo Antanas Reika išnaudos savo iššūkio taisyklę. Jeigu tai būtų nesportinė pražanga, na, tuomet Gargždų situacija būtų apskritai labai komplikuota. Jeigu tai yra tik du baudų metimai, tuomet vėlgi. Labai daug kas priklausys nuo Varno šaltakraujiškumo. Laiko 11 sekundžių 20-osios. Keliauja arbitrai Antanos Reikos prašymų pasižiūrėti pražangos pobūdžio. Antino Jacksono gera pagalba gynyboje, nuo to galima uždėti akcentą. O čia jau pražanga prieš Varną, ar visas... Na, ne. Na, nesimsiu vertinti, bet nustebčiau iš tikrųjų, jeigu čia būtų nesportinė pražanga. Na, nebent galima išvelgti žaidimą į galvą, aišku, atsiranda čia tų niuansų, detalių. Priėmė arbitrai sprendimą. Netrukus ir mes sužinosime jį. Paprasta pražanga. Suprantama, sakyčiau, ir logiškas teisėjų sprendimas. Bet kokiu atveju Varnas gali išvesti į priekį Šiaulių klubą, jeigu pataikys abi baudas. Gargždai dar turės. Laiko atsakymui. Išbandymas Varnui šiandieną metusiam 3 baudas, pataikiusiam 2. Nepataiko Martynas Varnas ir dabar jau gali tik išlyginti rezultatą Šiaulių komandos lyderis. O laiko dar Gargždai tikrai turės savo atakai. Rimtas išbandymas dar kartelį Martynui Varnui. Antrąją baudą pataiko jis 80-80 ir Povilas Šakinis dar turi išsaugojęs Gargždiškiams. Pražangų šeimininkų komanda neturi. Niukirkas gražins kamuolį, Osbornas bando išsivaduoti prieš jį Donatas Sabeckis. 10 sekundžių Osborno rankose kamuolys. Aizija Osbornas vienas prieš vieną. Žingsnių nėra, Osbornas netikslus metimas, Danusevičius atkovoja kamuolį, dar porą sekundžių turi Šiauliai, Sabeckis. Pratesimas. Papildomos 5 minutės, na ten norėjo žingsnių. Visų pirma, Donatas Sabeckis. Be abejo ir Šiauliai, jie didžiąją dalį mačo buvo priekyje, dar ir Martynas Varnas, jeigu būtų pataikęs abi baudas, situacija būtų visiškai kitokia, tačiau yra kaip yra. 5 minutės, per kurias turėtumėm sužinoti, kasgi stipresni šiandieną, jeigu ne, vakaras gali ir užsitęsti dar ilgiau. Antino Jacksonas, jo gera gynyba, padėjo Šiauliams išsikovoti tą teisę žaisti pratesimą, Zahure, tvirtai žaidžia Jonas Zahure, išprovokuoja pražangą, mes 2 baudas. Beniušis kelia ranką į viršų. Be Giedriaus Staniulio. Na, šiandieną žaidžia Gargždai Šiauliuose ir aišku Šaurūnui Beniušiui. Tenka ir daugiau minučių ir svarbesnis vaidmuo. 15.7 atkovoti kamuoliai solidu. 18 naudingumo balų yra geriausias. Rezultatas visoje Gargždų ekipoje. Beje, labai įdomus aspektas. Pratesimą Gargždai žaidžia prieš Šiaulius, kuomet Gargždų naudingumo balų suma yra 76, Šiaulių 104. Na, labai retas toks statistinis paradoksas, kad komandų naudingumo balų skaičius skirtųsi taip ženkliai, esant lygiam rezultatui. Na, buvus lygiam rezultatui, dabar jau Šiauliai turi 1 taško pranašumą. 30 naudingumo balų skirtumą žaidžiant pratesimą.
Prie to daug prisideda rezultatyvių perdavimų grafa bei atkovoti kamuoliai. Greičiausiai. O čia tikslus tolimas metimas, po kurio priekyje Gargždai. Jacksonas. Pataiko Šiaulių komandos gynėjas. Jo, tikslus metimas. 83-83. Niukirkas. Daug minučių, daug veiksmo, daug veiksme dalyvauja Niukirkas, o čia sėkminga. Gargždų komandos naujoko pratesimo pradžia. Prieš tai pataikytas tritaškis, dabar du taškai su pražanga, kuriuos pelno Radnei Porvisas. Aštuonioliktasis. Šio krepšininko taškas. Na, tai jau visiškai kitas vaizdas, nei kad matėme Vilniuje. Žiūrime dabar, ar taškai buvo prieš pražangą, nes pražanga ne prieš Rodinį Parvisą, o prieš Šarūną Beniušį. Taip, pražanga fiksuojama ne prieš Parvisą, o prieš Beniušį. Ir dėl to yra žiūrima, ar įskaitomi šie du taškai. Taškai įskaityti ir su kamoliu prie baudų metimo linijos Šarūnas Beniušis. Įdomi situacija. Taigi galimybė per ataką susirinkti keturis taškus svečiams iš Gargždų. Pataikom baudos metimo Gargždų komandos vidurio polėjas. 16-asis. Jo taškas. Ir abi baudas. Realizavęs Beniušis didina Gargždų pranašumą iki 4 taškų. 87-83. Svarbi. Labai sėkminga Gargždiškių ataka. Geriau jie startuoja pratesimo metu. Jacksonas. Dar vienas jo prasiveržimas krepšio link. Tino Jacksonas ir dvi baudas. Mes dabar jau Šiaulių komandos gynėjas. Saugojas energijos nemažai, atrodo Antino Jacksonas pratesimui, jo prasiveržimai, jo varžovų gynybos draskimas. Daug prisideda prie Šiaulių komandos puolimo. Penkiolika taškų jau yra pelnęs Jacksonas šiandien, o čia arbitrai vėl. Tarėsi aikštėje. Dar vieną peržiūrą. Antanas Reika kalbasi dar ten su Pekovičiumi pasirodyti aikštėje. O čia žiūrimas bus prieš tai. Epizodas Šarūno Beniušio metamos baudos ir ar nemynė linijos. Šarūnas Beniušis taip, tai galima pasižiūrėti. Ne, žiūrima ar palikti vieną tašką, ar įskaityti du. Štai toks įdomus dar vienas momentas. Jonas Zahura čia galėjo pridaryti problemų, tačiau ne, vienas taškas. Rezultatas išlieka nepakeitęs, neįdomas. Labai peržiūros pratesimo metu. Nestandartinė situacija čia.
Na, aišku, tokiose rungtynėse kiekvienas taškelis, kiekvienas toks žaidimo komponentas gali būti labai svarbus, gali būti lemtingas. Jacksonas dabar jau meta dvi baudas, pataiko pirmąją. Sunerime Šiaulių komandos gerbėjai. Vienu metu rungtynėse jau tikrai, manau, tikėjo, kad šiandien viskas bus labai džiugu ir bus iškovota dar viena pergalė. Įkvėpė to tikėjimo pergalė ypatingai, aišku, ir prieš Alytaus Wolves komandą. Perpus sumažina atsilikimą šeimininkai. Porvisas iš labai toli ir labai taikliai. Radnei Porvisas įsibėgėjo pratesimo metu, įstraukė savo ekipą į priekį. 8 taškus per pratesimą jau surinko šis. Gargždų komandos naujokas Varnas. Netaikliai. Miukrikas atkovoja kamuolį ir Gargždai sužaidus 2 minutės. Pratesime turi plus 5. 8 taškus. Porvisas surinko per 2 minutės. Karštas. Šis gynėjas. Dabar jo perdavimas Miukrikui su klubo ten Varnas. Vėl rodiniai Porvisas. Na, dabar viską nori spręsti jis pats. Šį kartą netikslus metimas ir pražanga prieš Vašingtoną. Pekovičius neteisus. Ne prieš Vašingtoną, prieš Beniušį. Dabar taip, pamatome, pakartojame, nustumė. Šiaulių komandos aukštaūgis varžovą. Beniušis dar labiau gali sutvirtinti savo komandos situaciją, taip ir atsitinka 92-85 plus 7 Gargždų komandos naudai. Sabeckis stinga tikslumo pastarojoje atkarpoje. Šeimininkams apsiginti taip pat nepavyksta. 12 taškų per 2,5 minutės pelnė Gargždų klubas. Porvisas. Pražanga polime. Dabar jau nepavyksta pasižymėti jam, nors norėtų, kad bent taškai būtų įskaityti Gargždų komandos žaidėjas. Tikrai norėjo 2 taškų su pražanga jis. Čia nesuprato, kad pražanga įrašyta būtent jam. Dabar 2 atakas iš eilės, jau nesėkmingi jo metimai. Mangasas keliamas nuo suolo Šiaulių komandoje. Šiandien 7 taškus yra pelnęs gynėjas, 3 metimai iš 9 žaidimo. Beje, Paulius Danusevičius yra užfiksavęs 2 dublį. Su 11 taškų ir 11 atkovotų kamuolių. Dar vienas netikslus metimas na pratesimo metu labai stinga geresnės progų realizacijos. Tiesiog Šiaulių komandai. Nu, Gargždai. Dabartinė situacija atrodo, kad tikrai artėja prie. Dar vienos pergalės Lietuvos krepšinio lygoje. Radiniai Porvisas smeigė 3 taškus. Ir dabar jau atrodys labai gražiai lygos debiutantams, jeigu niekas nesusigadins per likusią atkarpą pratesimo metu. Rungtynės banguotas. Jose dar tikrai visko gali nutikti. Antino Jacksonas bando pagauti tą gerą bangą. Jo, 2 taškai. Antino Jacksonas yra savo komandos lyderis. Rungtynių pabaigoje, nuo 4 kėlinio paskutinių minučių iki pat pratesimo. Neskuba Gargždiškai. Jiems nėra ko skubėti, jie turi gana solidų pranašumą. Ilgos atakos jiems yra naudingos. Miukrikas prameta. O Šiauliai kaip tik bando forsuoti įvykius. Jacksonas jau kitoje aikštės pusėje. Danusevičius ir štai taip, 4-0 šeimininkų atkarpa, vėl įpučia daugiau intrigos, ar nepames galvos, Gargždai, Vašingtonas, Niukirkas, ar spės persivaryti kamuolį, ojojoj, ant klaidos ribos jau buvo Gargždų klubas, kad nepersivarytų kamuolį į kitą aikštės pusę, tačiau pražanga fiksuoja Antino Jacksonui ir tai yra 2 baudų metimai.
balansavo. Tikrai balansavo ties klaidos ribą. Dabar Gargždų klubas. O Niukrikas gali taškus pelnyti lengviausių būdų. Tai yra dviem baudų metimais. Pataiko pirmąją Gargždų komandos įžaidėjas. Dešimtasis Niukrikų taškas. Ir visas baudas. Yra realizavęs Niukrikas šiandieną 6 iš 6. 8 taškai. Mangas Pekovičius iš 3 taškų zonos yra. Yra 3 taškai, greitos, rezultatyvios ir efektyvios Šiaulių komandos atakos. Nosburnas. 5 taškai skiria komandas. Šiauliai nepraranda vilties išsigelbėti šį vakarą. Osbornas į dešinę. Nepavyksta pasižymėti Osbornui. Kamolys Gargždiškių rankose. Ir dabar jau pražanga prieš Niukrika. Neatsikovotas kamolys po savojų krepšių. Dabar Šiauliams kainavo gana brangiai. Čia Paulius Danusevičius. Jeigu būtų sugriebęs kamolį, Šiaulių viltis išsigelbėti būtų kur kas realesnės. Dabar reikia tikėtis, kad Niukrikas galiausiai prames. Bent vieną iš dviejų būdų. O Niukrikas šaltakraujiškas. 7 iš 7, 35 minutės. Aikštėje praleido šis gynėjas. Žaidimo pataikyti sekėsi galbūt ir sunkiai, tačiau 6 rezultatyvus perdavimai. Jo sąskaito ir dabar šaltakraujiškumas metant baudas. Vos nesuklysta, Čentino Jacksonas. Įdomas greitai pereiti varžovų iš ties pusę. Įtreaktyvinis Antino Jacksono greitis. Klysta Šiauliai ir tai jau yra drąsiai turbūt galima sakyti viskas. Gargždai iškovoja ketvirtą pergalę šiame sezone. Radnei Porivisas daug prisideda prie jos. Pavlas Šakinis rodo savo komandai, kad reikėtų nusiraminti. Atsarginių žaidėjų solelis jau pasiruošė švesti. Ir Gargždai iškovoja pergalę varžovų teritorijoje, iškovoja nugalėdami Šiaulių klubą. Na, pastaruoju metu Lietuvos krepšinio lygoje darosi vis įdomiau ir įdomiau, konkurencingumas tik auga.